Savo laidose mes stengiamės pristatyti ne tik gydymo įstaigas, ligoninės, bet ir poilsio namus bei sanatorijas, kuriuose galima ne tik sustiprinti savo sveikatą, pailsėti, bet ir papramogauti. Šiandien jums pristatome Druskininkuose įsikūrusią Grand Spa Lietuva. Pietų Lietuvoje Druskininkų apylinkėse gausų šaltinių, upių, upelių. Nemuno vingiai juose šimtametes ošiančių pušynų giraitės. Druskininkai – didžiausias ir seniausias mineralinių vandenų kurortas Baltijos valstybėse. Druskininkų balneologinis, klimatinis ir peloidinės terapijos kurortas veikia ištisus metus. Netoliese – Baltarusijos, Lenkijos, Rusijos pasienis. Druskininkų miestelis iš Vilniaus, Kauno ir Palangos oro uostų pasiekiamas automobiliniais keliais. Atstumas nuo Vilniaus iki Druskininkų tik 130 km. Druskininkų kurorto centre įsikūrė Grand Spa Lietuva. Stilingame ir jaukiame 4 žvaigždučių viešbutyje Druskininkai svečių laukia 50 kambarių ir prezidentiniai apartamentai. 3 žvaigždučių viešbutyje Lietuva įrengti 187 kambariai. Didžiausia Baltijos šalyse sveikatingumo, poilsio ir pramogų centrą sudaro 4 žvaigždučių viešbutis Druskininkai. 3 žvaigždučių viešbutis Lietuva. Viena didžiausių rytų Europoje gydyklų, spa ir odontologijos klinika. Grand Spa Lietuva vandens pramogų parkas. Modernus konferencijų centras renginiams iki 510 dalyvių. Kavinės ir restoranai. Grand Spa Lietuva turi nuosavą mineralinio vandens gręžinį, naudojama daugiau kaip 110 sveikatingumo, grožio ir spa procedūrų. Trisdešimt menininkų dailino vandens parko interjerą ir sukūrė unikalią stilizuotą aplinką. Skulptūros ir mozaikos vaizduoja 4 gamtos stichijas – vandenį, žemę, orą ir ugnį. Įvairių rūšių masažai ir pirtys atgaivina bei pašalina nuovargį. Suomiška, rusiška, turkiška ir kitos pirtys įrengtos pagal tradicinės bei šiuolaikinės technologijas. Natūralaus mineralinio vandens baseinas stiprina gydomųjų procedūrų poveikį. Sveikatai palankių mikroklimato garsėja Druskininkų parkai, pušynai, vaizdingos sveikatingumo trasos. Su Druskininkų etnografinėmis apylinkėmis ir nuostabiu kraštovaizdžiu,
galėsite susipažinti keliaudami dviračių takais. Vakaro muzika palydės romantišką vakarienę. Viešbučio restorane galite pasimėgauti puikiais lietuviškais bei europietiškais patiekalais. Grand Spa Lietuva svečių laisvalaikį praturtins Druskininkų kurorte kasmet organizuojami tarptautiniai muzikos, teatro, poezijos ir dailės renginiai, koncertai, konkursai, festivaliai. Žaliuojančių medžių apsuptas poilsio, sveikatos ir pramogų centras Grand Spa Lietuva siekia suteikti geriausią poilsio ir rekreacijos kokybę ir tęsia šimtametes svetingumo tradicijas.